Sveikučiai, na va štai aš prie Liūnerzė, apie 3 valandas užtrukau, truputį gal mažiau. Ir ką, man pusė kelio, jau įvyktų dar pusė kelio, iki namų liko. Tai vat šitas kalniukas, viršūnėlė 2700 be 2 metrų, Zėjekop vadinasi. Ten antras dabar debesyse jau. Pats kraštelis matosi Šezaplano, tai ten beveik 3 km. Čia regiono aukščiausia viršūnė. Nu ir aplink Liūnerzė eina takas ilgas. Aplink Mėnulio ežerą kažkur apie 2 valandas. Su vaikais ten 3 valandas kažkur ilgio. Nu, šitą pusę. Čia vat yra perėja į kitą slėnį. Ten link mano namų, kur grįšiu aš dabar. Ir žadėjau papasakoti, kaipgi buvo medicininis terorizmas Austrijai nugalėtas. Tai buvo daug ten visokių protesto akcijų ten. Tai tie visos protesto akcijos, kurios ten vyko prieš metus, daugiausiai jų ten didelių kažkokių rezultatų nepasiekė, bet buvo, kaip čia dabar išsireikšti, žodžiu, buvo visas šitas reikalas užkardintas pandemijos, vat pabaiga, kuri rytoj įvyks, rugpjūčio pirmą, buvo pasiekta tokiais būdais. Pirmiausiai tai teismai. Teismai buvo tūkstančiais ieškinių užversti dėl visokių konstitucinių pažeidimų. Žodžiu, tūkstančiai žmonių kreipėsi ir, aišku, žiniasklaida to neviešino, bet buvo vienas straipsnį ten buvo užmetęs akį. Kažkaip man jis papuolės, kad ten didžiulių kiekių reikėjo personalo, kad visus juos išnagrinėti ir ten, nežinau, ten labai, labai ilgo laiko tarpą, ten metais skaičiuojama turbūt, tai čia viena iš tokių detalių, kad žmonės gavo visokių baudų, nuobaudų ten dėl jų laisvės varžymų, o rašė ieškinius ir teismus, užvertė jais. Da, antras buvo faktorius lėmės. Tai buvo opozicijos griežta visą laiką laikyta pozicija tuo klausimu. Ir netgi paskelbus jau, kad vitaminizacija bus privaloma ir likus ten iki to ten kelioms dienoms jau, tai visas tas sulūžo reikalas, nes buvo teismai. Per teismus buvo kreiptasi ir teismai paskui į vyriausybę kreipėsi su daug tokių punkčiukų, kur reikalavimai pateikti duomenis apie tai, kaip vitaminizacija ten padeda, kas būna ten po vienos dozytės, po antros, po trečios, kaip jos gerina sveikatą ten ir daug tokių smulkių visokių reikaliukų. Į kuriuos, aišku, ten vyriausybės ten tie sveikuoliai sutelkti, kur ten pagrindiniai du buvo kažkokie ten felčerė ir kažkoks ten karinis ten generolas ar kažkoks ten aukšto rango kažkoks kariškis. Tai jie ten priminėjo tuos sprendimus faktiškai. Tiksliau, jie ten rekomendacijas davė priminėjo ten sveikatas ministerija, tai vat, tai jie negalėjo jokių konkrečių duomenų pateikti ir ten likus, dabar neatsimenu kiek, bet mažiau negu savaitė ten iki jau tos gazdinto, kad čia privaloma viskas subliuško ir nulūžo. Dar vienas faktorius įtakojas šitą visą reikalą, tai aišku, visą žiniasklaidą, tai čia cenzūra, tai palyginus Austrijai, palyginus ten su kokia, su Vokietija, su Lietuva, tai baisulinė, iš tikrųjų jokia informacija neprasiskverbė kažkur ten, viskas yra ištrinama, užblokuojama, tai tik tai vat išliko
telegramas, va tokia nepriklausoma platforma, kur ta informacija dar turėjo šansų sklysti, o visur kitur, tai ten oficialiuose šikniusuose tai niekur nieko apie tai nerašė. Bet nepaisant to, žmonės kažkaip sugebėdavo pasidalinti. Nu ir buvo dar vienas labai didžiulis, dar para faktorių tokių, kur spaudimą darė. Tai vienas buvo ūkininkai, bet čia tik vitaminizacijai prasidėjus. Tai jie ten buvo tokį su traktoriais išvažiavę į gatves. Tada buvo žmonės irgi ten daug didesniuose miestuose, kiekvieną savaitę eidavo ten, kai kur pirmadienis, kai kur savaitgalys ten. Vyko ten mėnesius truko ten tie eitynės tokios draugiškas, be pasivaikščiojimai, be antsnukio. Ir kitas faktorius tai buvo prekybininkai. Prekybininkai padarė, manau, kad vieną iš lemiamų tokių didelių spaudimų, nes buvo iš pradžių uždarytas tos karantino. Net ten tos parduotuvės dauguma, paskui jas atidarė, nu daug labai ten užsidarė, bankrutavo, paskui atsidarius, ten irgi buvo kaitaliojama, ten žodžiu, visiškai ten logikos, jokios elementarios logikos nesilaikant tos visos taisyklės ir prekybininkai paskui darė spaudimą, kad kai aš čia per nesąmonę, čia tai reikia, tu maskai, tai nereikia parduotuvės, žmonės paskui patys jau ten susipainė, ten žodžiu, ir buvo per nežinau, kaip ten tiksliai vadinasi tos organizacijos, kur prekybininkus, prekybininkus vienyje, tai žodžiu, jos ten darė spaudimą galiausiai, ten iš pradžių mažose atlaisvino parduotuvėse, jos ten nereikėjo, paskui ten statybinėse, tokiose didesniuose, senukų, tipo ten. Paskui ten ir, kai jau ten nereikėjo, tai ten keletų zumbiolį ten nešiodavo, arba ten reikėdavo, tipo, kas vitaminizavėsi galėjo nešiot, kas ne, tipo, reikėjo nešiot. Bet tai nieks ten netikrino, nieks ten nieko, labai, man atrodo, buvo ten policija, aišku, siuntinėjama į prekybcentrius. Bet ten nelabai ten pavyko, ten jie tiem reikalai. Buvo daug ten pasipiktinimo, aš panašiai. Ir paskui jau, kai liko, niekur nereikėjo, tik tai ten maisto parduotuvėse, ten supermarketuose. Tai ten pradėjo tiesiog didelis žmonių dalis, ten apie pusę maždaug jau nenešioti, bent jau čia pas mus Vorarlberge. Ir ten neilgai, greitai labai tiesiog nuėmė ten visą tą nesąmonę, ten dabar šitons nakiu, tai čia pamatau tik turistinėse kažkose vietose, vat vakar ten mačiau prie kiltuvų, ten kokie turbūt iš Vokietijos atvažia, ar kažkas nešiojasi, arba čia tie gal kuriems sergantis dabar, jeigu jam izoliuotis nereikia, bet jam reikia su antsnukiu vaikščiot oficialiai, bet tik tai niekas, aišku, netikrina, to jokios patikros nedaro. Tai va, na, aš lipau aukštyn, jau perėjo, beveik priejau. Tai va, norėjau pasidalinti šito labai reikaliuko, gal kažkoks ten judesys ten ir man labai norėtųsi, kad ir Lietuvoje prieš tos vykdytojus ten, politikų ten jokių nėra, yra tik vykdytojai ten kažkokie, kurie ten kažkieno iš viršaus nuleistus nurodymus ten turi daryti, kurie nieko patys nesprendžia iš tikrųjų, kaip matom. Kitaip, tai visam pasaulyje tas pats nebūtų čia gerai, tai prasidėjo visur vienuoti. Tai va, ačiū jums uždėmesi. Čia buvo Rasius iš Muntafu. Būk ištraškis, elgis beprotiškai. Man dar ilgas kelias namo. Ilgas kelias. Va, vaizdelį. Iki.